Tokios rungtynės labai malonios, ypač po tokių rungtynių Bonoje, kai mes buvom iš vis išsibalansavę. Tikrai sužaidėm blogas rungtynės ir šitų rungtynių mes laukėm taip su tokia truputį, nu, taip nervuodamiesi, nes vakar per treniruotės ir Dimša nusitraukė Achilą, tai, bet aš va tai sakau, ant kiek yra komandai sunkiau ir ant kiek va komanda šiandien parodė, kad va šiandien jie parodė, kad jie yra komanda. Aš jiems visą laiką tą sakydavau, reikia parodyti, kad esat komanda. To pasiekojo, aš manau, nuo pradžių paėmėm labai gerai apsiginim. Ten įskirus galą tikrai Neptūnas daug taškų neprimetė, tai tikrai patenkintas ir visiems galiu tikrai ačiū pasakyti vyram, kad labai svarbią pergalę laimėjom, užsitikrinom ketvirtą vietą, kaip bebūtų, tai yra mum, kad ir momentinis ar nemomentinis, bet tai yra mum labai gerai, žmonės žiūri lentelę, mato Prienų Vytautą Birštono, faina. O ieškosit pakeitimo Dimšai? Žiūrėsim. Aš manau, žiūrėsim, čia po truputį nieko tų, kaip sakant, reikalų mes neforsuosim, bet manau, reikės kažką žiūrėti. Pinigų yra dar vienam žaidėjui? Pinigų nėra, bet žaidėjų reikia. Aišku, dar anksti, bet kiek tas Dimšos iškritimas turės įtaką žaidimą? Žinau, kaip čia žaidėjai, kaip jokavo, jo tritaškius pasiskirsti šiandien, Čižauskas 7 tritaškius metė. Tai žinau, tai čia... Nu, nežinau, žinot, yra minčių tokių kažkokių, žiūrėsim. Norisi vis tiek, aišku, mes suprantam, kad mes kažkokio tai superinio žaidėjo nepasimsim, nes tikrai tų pinigų nėra ir negalim mes ten eiti dar daugiau į minusą. Bet aš manau, kažką galvosim, yra čia minčių tokių, yra lietuvių žaidžiančių ūsienių, vieni pigesni, kiti brangesni. Gal Edvina iš Estijos parsivešim? O, žiūrėsim, sakau, čia reikia viską susidėliot. Va, eisiu į viršų, į VIP'ą su prezidentu padėliosim, prie kavos.